Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Arturai, ką tu šiandien sugalvojai? Kažkada tai buvom sugalvoję iškepti bulvių košę ant iešmo. Niekas netikėjo, bet mes tai padarėm. Šiandieną atėjo į galvą dar viena beprotiška mintis. Mes šiandien išrūkinsim sviestą. Taigi pabandom. Kol temperatūra naktim maždaug 10 laipsnių, galvoju, kad tai galima padaryti, nes sviesto lydymosi temperatūra yra 14 laipsnių. Sviestą rūkinsim šaltų dūmų, tam naudosim šaltų dūmo generatorių. Dabar užpilkime jį pjuvenom. Šitas šaltų dūmo generatorius veikia maždaug 8 valandas, taigi mes jį paliksim nakčiai. O rūkintas sviestas tai yra tikrai delikatesas, nes tokio daikto nusipirkti parduotuvėje tikrai negalit. Ant šio sviesto iškepta kiaušinienė tikrai turės dūmo kvapą, ko tikrai neišgausit jokiais kitais būdais. Jeigu jūs užsitepsit sumuštinį, tai tikrai nereikės dešros. Jeigu jūs su šituo sviestu pagardinsit bet kokį kitą patiekalą, jisai taps visiškai kitokiu, negu kad iki to ragavot. Tiesa, dar norėjau pasakyti, kad berūkindami sviestą išrūkinsim dar ir sūrį. O sūrį dažniausiai naudoju mazarelą, kuris labai tinka šaltam rūkimui. Taigi, šalto dūmo generatorius yra užpildytas. Dabar eime iki griliaus. Generatorių pastatome į grilių. Užkuriam, kad užsidegtų pjuvenos. Palaukiam, kol uždegs žvakutė griliaus pjuvenas. Dedame sviestą. Dedame sūrį. Uždarome dangtį ir 8 valandom. Apačia ir viršus atidaryti. Taigi dūmas eina laisvai. Laukiam rytojaus. Labas rytas mūsų kanalo žiūrovai. Praėjo naktis, kaip rūkinasi sviestas ir sūris. Pažiūrim, ką turim. O, koks tai grožis. Matot, sviestas neištirpo, lengvai patirpo. Nu, vasara. Šiaip rūkyt reiktų, kada temperatūra arti nuliui. Bet mes padarėm eksperimentą, rūkinom plius 10, sviestas yra, taip kad traukiam. Taigi, bandykit, eksperimentuokit ir žinokit, kad išrūkyt galima viską, ką galima prikalt prie sienos. Skanaus!